Štai čia buvo dar vienas to įrodymas. Kišas, jo smūgis ir pirmasis rungtynių įvartis. Tomislavas Kišas. Dar vienas jo tikslus smūgis Lietuvos futbolo A lygoje. Čia labai apmaudi klaida. Kišas ir 3-1. Tomislavas Kišas muša trečiąjį savo komandos įvartį. Tiesą sakant, mes turim, na, santykinai seną tradiciją. Mes 15 kartą, o mes šitoje situacijoje, tai yra Vilniaus Žalgirio ultrų bendruomenė, renkam geriausią sezono žaidėją. Šitos rinkimus pradėjom dar 2004 metais, dabar Tomislavas Kišas tapo 15 mūsų laureatų. Iš tikrųjų, Kišas buvo vertas pergalės, taip, jis įrodė savo meistriškumą, jis tapo rezultatyviausiu sezono žaidėjų ir natūralu, ta prasme, kad futbolas yra, futbolo žmonės myli už įvarčius. O Tomislavas jos mušė ir mušė, ta prasme, puikiai, mušė efektingai visą kitą. No, I didn't. I was surprised today when I heard and when this guy said I'm the best. But big thanks for my teammates, for all staff, coaches, everyone who work here in the club, and without them I will not be able to do it. I would like to say big thank you, because every game, everywhere when we play, they was there and they support us from first to last minute, plus 20 and minus 5, and big thank you. I cannot say it was bad, because it was very good, but we didn't make our goal, that was a trophy, but maybe next year.